keisto gyvenimo savo. Ar to norėtum, jei pasaulis šis save užgavo, suvaro į popierius jūsų pagautus poterius, kalbėtus poterius apie nepatirtus nuotykius. Protas taip impulsyviai nebesureagavo, akis ką pamatė, tą ir gavo, tik pirštai nušalo. Deja, ne šito kanalo, kuriuo teka mintis nuo pradžių iki galo. Šiom dienom, realybėm ir mūsų kalbom, progom, kuriom blogis tampa jūsų žmonom, visom porom. Su užmojais ir piktų ego, su kaladėlėmis lego, nepaliekat savo geto. Ar verta palikti gimtuosius vandenis, kam čia parintis? Juk ateis tas penktadienis, kas antras regintis ir savęs vagintis. Kiek kartų pasaulį tu tarei labanaktis? Kiek atiduotum tu pačio savęs, jei laikas leistų tau tyliai nuskęst, išplaukti į krantą, kur tyros mintys plakančio širdį šildys. Kiek atiduotum tu pačio savęs, jei laikas leistų tau tyliai nuskęst, išplaukti į krantą, kur tyros mintys plakančio širdį šildys. Kai proto tušia, pasirūpink ligota dušia, neklausok savų, nes visuomenė kurčia, turčiai dominuoja už kiekvieno kampo, o mes kaip skruzdėlės tempiam naštą vargo, kol prieinam prie tik sau skirto karsto. Mirtis duris varsto, kai įsitempus svarsto, tik žvėris gali pabėgti iš šito narvo, o ne kariai atbukusiais ašmenim kardo, kurie fronto pusę tu čia atstovausi. Antraip apsigausi, pasirinkęs ne tą gausi, kam klausi. Jei žinai tuos atsakymus, visi palikę savo minčių apmąstymus. Per dienas vieni kitiems nebereikalingi, veidrodį galingi, jaučiamės tokie reikšmingi. Kada visas pasaulis krenta po mūsų kojom, dažniausiai patys dėl to abejojam. Kiek atiduotum tu pačio savęs, jei laikas leistų tau tyliai nuskęst, išplaukti į krantą, kur tyros mintys plakančio širdį šildys. Kiek atiduotum tu pačio savęs, jei laikas leistų tau tyliai nuskęst, išplaukti į krantą, kur tyros mintys plakančio širdį šildys.